Jungtinių valstijų kariuomenės batalionas Lietuvoje bus dislokuojamas iki 2025 metų pabaigos. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas sako, tai paaiškėjo rytinio NATO flango šalių ministrams susitikus su JAV gynybos sekretoriumi. Kovinio bataliono gretose nuo 6 iki 800 karių. Amerikiečių batalionai Lietuvoje rotuojami nuo 2019 metų. Rusijai pradėjus karą prieš Ukrainą atsiųsta daugiau karių ir technikos. Lietuvoje taip pat dislokuotas tarptautinis sąjungininkų batalionas, apie 1500 karių ir Vokietijos brigados priešakinis vadovavimo elementas. Siekiama, kad brigada ateityje būtų dislokuojama nuolat. Dabar Vokietija įsipareigojusi atsiųsti karius per 10 parų.